Sveiki, krepšinio gerbėjai. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Pasvalio, kur jau greitai prasidės Lietuvos krepšinio lygos čempionato rungtynės. Vieno žvaigždžių ataka, Arturas Ausijas. Jo prasiveržimas, gražus perdavimas Česlavui. Ojojoj, kokio šanso dabar neišnaudoja. Justas Tamulis, kuris beje du praėjusius sezonus praleido Pasvalio klube. Domo labai daug taškų. Lipadėjus ima kamuolį ir jam bloką išrašo Viačeslavas Bobrovas. Trevonas Kiusas, du taškai su pražanga. Apsitis klysta, Kazakauskas vagė kamuolį. Nevičius su koks. Agresyvi Balašovo gynyba, puikus. Stepautas. Jūzas, vienas prasiveržimo supjausto visą. Nes Fedorovas. Ir klėsta, dar tas Lekonas bėga. Na, galima šiek tiek puldami. Bobrauskas 2-2 su Kazakausku ir Viačeslavo Bobrovo dėjimas. Maldonas. Gerai, suvaikšto kamuolys ir Lichodėjus smeigia tritaškį. Kamuolys. Puikus perdavimas Maldūno, idealiai išsklaidyta varžovų gynyba. Nevičius dviese bando užspausti čia šeimininkai. O ir čia yra rizika, čia yra rizika, gal nereikėjo to daryti. Išsilėti tritaškį ir tai nebuvo pas geriausias sprendimas. Ausiai skabina kamuolį Bobrovų ir... Nevičius labai greitas gynės. Uraganiniu greičiu nulėkė į priekį. Bobrauskas labai aukšta trajektorija. Ir koks svarbus kapitono. Maldūnas veržiasi. Na, galėjo ir pats iki galo rungtyniauti, bet pasiteisina. Jis perdavimas. Budardas labai toli, netaikliai. Ir pieno žvaigždės švenčia tai labai nelengva pergalė 82-75.